Na, tai sveikos merginos, ką pradedu vėl naują savaitę ir šiandien yra antradienis ir noriu išsukti kokį nors kalėdinį darbelį. Dar turiu pabaigti va štai šitos, turiu du nykštukus gražius. Dabar rankoje laikau, tai kažkaip, laukit, parodysiu, gal taip ant kompiuterio padėsiu, va. Žiūrėkit, kokie gražus nykštukėliai. Tokie va. Gražus, gražus mažulėliai. Ir aš dabar, kaip sakiau, turiu dar trečią nykštuką padaryti, dėl to, kad trūksta man truputį kryžiukų kalėdiniam bingo. Trūksta kelių kryželių, tai sakiau, reiks pradėti šiandien. Ir dar noriu tada ruletę sukti, pažiūrėti, koks kitas darbas iškris ir galbūt šiandien vakare galėsiu aš jį kažkiek pastumti į priekį. Tai pažiūrėsim, labai būtų įdomu. Angelas. Labai gerai, angelas, tai dabar taip. Angelas, to atsinešu, parodysiu, kiek aš jo turiu. Tai va, mano angelas, iš tai jau visai nemažai turiu. Tai liko veidelį pasiuvinėti, dar suknelėje truputį reikia padaryti kelias kryžiukus. Kas čia dar čia tokia angelo sparnai dar turėtų būti, tai va. Tai ir parodysiu, kaip gyvens seksis, eisiu žiūrėti bingo, kažką galiu pritaikyti, kažkokią užduotį. Tai viską parodysiu, kai jau padarysiu tiek, kiek reikia. Tai ką, einu siuvinėti, negaištu, iki. Na štai, angelas mano jau padarytas. Ir dabar parodysiu iš arčiau truputį, čia ant kompo, taip, kad aš paliksiu taip, priartinsiu. Ir dabar jau padariau bekstičių visą. Dabar liko man padaryti tik tai kryžtė, karoliukai. Tai čia, kur matote tuščios vietos, tai čia bus karoliukai. Va čia bus sijono gėlės papuošimai, čia bus papuošimai, suknelės kraštai, tarp sparnų, va čia irgi, kur tuščia matos, irgi bus visur karoliukai. Tai įvykdžiau bingo užduotį, ten reikėjo 400 kryželių padaryti, tai padariau 391 kryželį ir bekstičius. Tai bekstičio čia skaičiavau, tikrai gaunasi daugiau negu 9 kryželį. Nu tai va, vienu žodžiu, pabaigiau šitą angeliuką, ne visą, bet dalinai, bent jau kryželių vietą pabaigiau, o dabar einam sukti ruletę, kasgi toliau. Na ką, tai žiūrim, kas dabar bus. Kągi išmes, kurį kalėdinį darbelį. Šiandien beje yra ketvirtadienis. Na ir pažiūrėsim. Nu va, nykštukas, kurį aš jau ketinau irgi daryti, tai labai sutapo mūsų mintis. Tik aš imsiu ne šitą nykštuką, nes neįsidėjau trečio nykštuko nuotraukos, nes šitą nykštuką aš jau išsiuvinėjau, tai bus kitas nykštukas, tai aš jums parodysiu. Einu ieškoti medžiagos, kanvos, plastikinės ir pažiūrėsim, ką aš rasiu ir kuris nykštukas aš jums parodysiu. Na štai, tai toks nykštukas man gavosi. Galiu biškai priartinti, dar akyčių irgi neturi, nes galvoju, ar karoliukais daryti, ar siuliukais. Tai vat, mintis tokios vaikšto, negaliu pasakyti. Aišku, jeigu nerasiu karoliukų tamsių, tai tada darysiu siuliukais, o jeigu rasiu, tai gal pabandysiu karoliukais. Tai siuvinėjau vieną vakarą užėmę, nes jisai mažiukas toksai. Ir ką aš pakeičiau, tai va čia viršui kepurytės turėjo būti žvaigždė. O aš pasižiūrėjau, kad man ta žvaigždė kažkaip negražiai gaunasi. Ir aš siuvinėjau būtent tokį bumbuliuką. Nes jie vis tiek pritaikyti daugiau yra siuvinėti ne ant plastiko, o ant paprastos medžiagos. Tai ten yra daug lengviau padaryti tą žvaigždę, kur reikia neįskylę. Ir kągi aš turiu, va, žiūrėkit, vienas mogeliukas ir dar vienas, va, parodysiu. Va. Ir šitas, va, vidurinis, matot, jis yra pats mažiausias faktiškai. Tas, va, didesnis ir turėjo būti, va, tokia, va, žvaigždė. Bet kadangi čia iš šonų, tai žvaigždė gavosi. O čia, kadangi nuo to viršaus, bandžiau aš čia daryti, ne kažkaip man nesigavo. Tai tokie seneliukai gražus, trys išėjo kalėdiniai ir dabar parodysiu, kągi aš dar siuvinėjau. Ogi siuvinėjau, tai savo tą elfukę.
Ir va, kiek liko, man tas kampukas tik liko, nes prieš tai, jeigu atsimena, tai čia va nebuvo kelių eilių ir čia dar nebuvo padaryta. Tai va siuvinėjau, kiek galėjau ir kažkaip, aišku, savaitės dabar prieš kalėdinės tokios sunkokos, laiko nedaug lieka, bet aš stengiuosi. Ir dabar čia liko man tik tai 2900 kryželiai, tai nu, apytiksliai sakykime 3000 kryželių. O buvo 203 000. Tai čia juokas, ne, palyginus su tuo, kas buvo. Ir labai labai noriu pabaigti šitą darbą iki švenčių, bet nežinau, ar pavyks, nes vis dėlto ši savaitė kalėdinė ir labai kažkaip toks, nu, daug visokių reikalų, mažai laiko siuvinėjimui, tų išeikinių bus, bet nelabai daug, kadangi savaitgaliu išpuola viskas, nu tai žiūrėsiu. Jeigu labai labai pasiseks, tai ir pabaigsiu. Jeigu ne, nu tai tada bus sausio mėnesio pradžioje. Ir ką aš dar noriu šią savaitę padaryti, tai norėčiau kalėdinius savo darbelius pajudinti, kuriuos jau pradėjau su kalėdiniu bingo. Ir dabar aš tada jum pabandysiu parodyti ant šitos elfukės, lempa šviečia, ką aš turiu iš kalėdinių. Tai aš, kaip atsimenat, pradėjau, kaip čia man dabar paslinkti, kad lempos nesimatytų, taip iški kampu. Štai šitą va, koj nepradėjau, tai jos tikrai nebaigsiu 100%, nes dar daug darbo. Tada pradėjau štai šitą, tai čia nedaug darbo, bet yra, snaigę pradėjau, tai nežinau, ar ją pabaigsiu. Ir ką aš norėčiau pabaigti, čia nėra. Norėčiau pabaigti tą Milhilo angelą, labai, nes ten tikrai tik karoliukai dabar liko, šiandien ką rodžiau, ir yra dar šito Dimensions rogės. Tai va, pažiūrėsiu, vienu žodžiu, siuvinėsiu šią savaitę, kiek galėsiu tų kalėdinių. Ir, aišku, savo šitą elfukę stumsiu iki pabaigos, nes kažkaip labai, labai jauknėti ją pabaigti. Ir dar nežinau, ar kitą savaitę pavyks man įkelti video, nes tai bus kalėdų pirma diena. Tai jeigu nepavyks, tai tada susitiksim po naujų metų, jau kitais metais. Tai ką aš jums tada noriu palinkėti, gražių švenčių, šiltų švenčių, su šeimyna susitikti, pabendrauti, pailsėti ir švęsti toliau gyvenimą ir džiaugtis juo ir tiesiog džiaugtis kiekvieną dieną. Tai ką, gražių švenčių jums visoms ir susitiksime kitame video. Iki!